vietoje, simbolinėje, labai svarbioje Lietuvai, būtent, kad jau pradedame paskutinį projekto etapą, kurį pradėjome nuo 2008 metų, kai buvo sukurta Lietuvos pusė ir Lenkijos pusė įmonė, kur dabartinis ministras buvo tos įmonės vadovų. Taigi 2010-aisiais, kai lankiausi Lenkijoje, švesdami 600 metų jubiliejų Žalgirio mūšių, kartu su Lenkijos prezidentu sutarėme, kad šį projektą reikia kuo greičiau pradėti realizuoti ir pastumėti. Taigi praktiškai nuo 10 metų šis projektas pajudėjo ir šiandien mes galime pasidžiaugti, kad prasideda galutinis šio projekto etapas, tai yra statyba. Ir 15 gale mes jau tikrai būsime sujungti su Vakarų Europos tinklais. Ir taip pat, kaip žinote, 15 pabaigoje taip pat ir su Švedija. Taigi Lietuva taps pilnai integruota elektros į europinę, tiek šiaurės, tiek vakarų europinę rinką. Kartu paraleliai statome ir statysime dujų jungtis, taigi Lietuva energetiškai bus sujungta tiek su vakarų, tiek su šiaurinė Europa. Tapsime lyg ir tokiu tašku tarp Baltijos valstybių, šiaurės Europos ir vakarų. Taigi todėl šiandien yra labai svarbi diena, sveikinu visus, kad Lietuva taps pilnai savarankiška energetiškai ir atitinkamai užtikrins savo tiek ekonominį, energetinį ir politinį saugumą. Gerai, dabar galiu atsakyti. Taip, esu informuota, bet apie derybas gali komentuoti, tik tai po to galima bus komentuoti, kad derybos bus užbaigtos. Bet galiu tik vieną pasakyti. Tai, kad Lietuva jau šiemet turės suskystintų dujų terminalą, tai didžiulis įrankis derybose ir aš labai tikiuosi, kad būtent dėl to derybos turės rezultatą, kuris mus greičiausiai gal ir tenkins.